kad nesam, mes nei vienas kažkokiam juodam sąraše. Gal yra labiau žmonių, su kuriais, pavyzdžiui, labai nenorėčiau kalbėti ir jeigu bus galimybė gyvenime niekada nekalbinti, tai mielai nekalbinsiu. Ir manau, kad tokia galimybė bus Lino Kleizos. Aš nenoriu su juo sėdėti prie vieno stalo, prie vieno mikrofono ir man visiškai neįdomus šitas veikėjas. Later. Makabis. Makabis žaisti? Nebent už... Jeigu daugiau šaibų pasiūlytų Zvezdą, tada Zvezdai. Aš tik už Žalgirį. Nušvitimas šitas ryžikas parsiduotų kaip kekšė bet kuriam Rusijos klubui arba net Rytui gražuolis koks. Nu, Rytui nemanau, kad parsiduočiau, o Rusijai irgi abejonių kyla. Hi, I am Marius Grigonis and I'm CSKA player.